Ačiū labai už pristatymą ir už kvietimą. Man labai malonu čia prisijungti ir galėti pasidalinti tuo, ką patiriam, ką išgyvenam praktikui. Labiausiai norisi kalbėti iš praktikos pusės, nors turiu šiek tiek ir tos mokslinės patirties, bet labiau apie gedulą po artimo žmogaus savižudybės. Tačiau kalbėdama šiek tiek paminėsiu dar ir apie tai, o kaip išgyvena specialistai. Tai savižudybių prevencijos skyrių vasaros ligoninė įkūrėme prieš 4 metus, šiek tiek daugiau prieš 4 metus ir kelis mėnesius. Ir visus tuos metus dirbame dabar jau mūsų komanda šiek tiek paaugusi, šiek tiek plečiasi kolegų ratas. Ir šiandien kalbėdama apie tai labiau ir noriu tai pasvarstyti, tai ką pastebiu išsakyti, ką pastebėm pakalbėdami su kolegom, ką pastebiu pati, kas įvyksta, nes dirbant savižudybių prevencijos rytį reiškia mes visi mūsų pacientai ir taip pat praktikui, kur konsultuoju daugumą klientų, jie jaučiasi savižudiškai, jie turi minčių, ketinimų nusižudyti arba yra po mėginimo, tai jie yra rizikoje ir netekti paciento arba kliento yra taip pat įvykiai, tai atsitinka. Tai šiek tiek pasidalinti tiek savo patirtimis ar pastebėjimais, tiek savo kolegų, su kuriais dirbam kartu ligoniniai. Žinoma, netekti paciento yra tikrai labai didelis sukrėtimas. Mes gal dažniau kalbam apie tai, ką išgyvena artimieji, kai nusižudo žmogus, bet specialistai juk irgi išgyvena. Bet jie dažniau lieka tokia tarsi nužmoginti, tarsi jie negali turėti kažkokių tokių jausmų ar išgyvenimų, jie turi labai gerai mokėti apsiskliausti. Jie tik atlieka savo darbą, neša atsakomybę ir neturi kažkokių žmogiškų jausmų. Tai man atrodo labai svarbu, kad mes šiandien galim apie tai kalbėti ir prisiminti, kad specialistai irgi išgyvena ir irgi turi tų jausmų ir jausmų turėjimas nepadaro specialisto mažiau kompetentingų ar mažiau profesionalių. Labai svarbu apskritai vertinti, kiek specialistas realiai gali tą gyvybę išgelbėti. Labai gerai, kai gali, bet juk kartais pasitaiko, kad negali, kad padarom maksimaliai tiek, kiek galim, bet žmogus vis tiek nusižudo. Noras mirti ar savižudybės krizė, tai nėra tai, ką gali taip išimti iš žmogaus ar išoperuoti, kažkaip ištraukti iš jo. Ir ne visą laiką specialistams tikrai pavyksta padėti šito klausimu, kad ir kiek specialistai kompetentingi, dėmesingi, patyrę, profesionalus būtų. Tai kad ir kiek stengiamės, vis tiek patiriam pacientų mirtis ir kaip kartais ligoniniai taip įvardinam, sakom, jo, visi mes turim savo kapines. Tai šitame pranešime daugiau noriu apie tai ir pasvarstyti ir pasidalinti, kaip tas išgyvenimas atrodo, kas tuo metu galėtų padėti ir padeda įveikti tuos išgyvenimus. Ir ar įmanoma iš anksto pasiruošti tam? Kaip įmanoma iš anksto pasiruošti tam? Visų pirma, noriu šiek tiek aptarti, kas vyksta strateginių lygmenių gydymo įstaigose. Tai tiek Vilniaus miesto, tiek nacionalinėse strategijose. Kol kas šitas klausimas kartais būna keliamas, bet nieko nėra suplanuota, jokio algoritmo tam nėra. Specialistams emocinės paramos kažkokia tokia linija ar pagalba suteikiama. Galime, aišku, kreiptis į kolegas, supervizijas, intervizijas, asmeninės terapijas, bet visa tai yra jau paliekama specialisto savarankiškam norui ar poreikiui, jis taip pat turi tuo rūpintis ir ieškoti, jeigu jam to reikia, tai privyksta. O ligoninėje, vasaros ligoninėje, kai kūrėme savižudybių prevencijos skyrių, tai taip pat iš karto įtraukėme į tą algoritmą ir pagalbą specialistams, jeigu įvyksta paciento savižudybė arba ligoninėje, arba neseniai išsirašius iš ligoninės. Tai mūsų ta tvarka yra tokia, kad visų pirma, tai personalas tą įvykį, netekties įvykį, paciento savižudybės įvykį aptaria savo komandai ir pasikviečia savižudybių prevencijos skyriaus psichologus. Mūsų skyriuje dirba vien tik psichologai, konsultuojantis psichologai ir mes konsultuojam visų ligoninės skyrių pacientus. Ir taip pat va dabar, kaip girdite, einame ir į komandos susitikimus, jeigu įvyksta paciento savižudybė. Tuose susitikimuose labiau aptariame, pasidaliname pačių įvykių detalėmis, kurios svarbios komandos narių sąlyčių, santykių, kuris buvo su nusižudžiusiu pacientu, kylančiais jausmais, mintimis, įvairiais klausimais, įvairiais pasvarstymais, kodėl, kas čia įvyko. Tai yra labai svarbu pasvarstyti, nes specialistai labai dažnai lieka tame vieni, savo galvoje tik tai svarstyti.
ar aš čia viską padariau, ar aš čia galėjau kažkaip kitaip, ar ką mano kolegos į tai, kaip jie tai reaguotų. Tai tie susitikimai jau girdžiu ir iš kolegų, ir net praeitą savaitę vienas kolega sakė, kad sako, labai naudingi yra tie susitikimai įvykus savižudybė, nes tai labai padeda permastyti ir kažkaip pasidalinti bendruomenėje. Taip pat kartu peržiūrime gydymo eigą, kaip tas pacientas buvo gydomas, kokios paslaugos, terapija jam buvo suteikta. Ir pabandome pasvarstyti, ar personalas kažkurioje vietoje galėjo reaguoti kitaip. Ir tad kartais tai pavadinama auditu, bet man tas žodis labai nepatinka, dėl to, kad tai tada labai suponuoja, jog ieškosim klaidų ir tada smerksim ir kaltinsim, priekaištausim tam specialistui, vat kodėl tu čia klaidą padarei. Bet idėja yra visai ne ta, idėja yra peržiūrėti tą dokumentaciją ir gydymą tam, kad pamatytumėm, kad tuo metu, taip kaip matėm pacientą, tai tikrai ir padarėm tiek, kiek galėjom daugiausiai ir geriausiai. O jeigu aptinkam kažkokį tokį netikslumą ar klaidą paliktą, tai labai svarbu ją savo užsirašyti, bet ne tuo metu apie tai plačiau svarstyti, nes tada tai tampa tokiu tiek savęs specialisto pasismerkimu, tiek labai didelė baime, kad kiti dabar irgi kaltins. Mes vėliau galim pasimokyti iš tų klaidų, bet šiek tiek vėliau, iš pradžių, kai tik įvyksta savižudybė paciento, tai tikrai ne apie pasimokymą, o apie jausmų išgyvenimą kalba labiau eina. Taip pat pagal mūsų algoritmą labiau paveikti arba jaučiant, besijaučiantis paveikti paciento savižudybės specialistai gali taip pat ateiti individualiom konsultacijomis savižudybių prevencijos skyrių. Ir taip pat turime sudarę bendradarbiavimo sutartį su krizių įveikimo centru, kur galime taip pat kreiptis tiek savižudybių prevencijos skyriaus darbuotojai, tiek kiti ligoninės darbuotojai, kurie dėl kokių nors priežasčių nenori su kolega psichologu toj pačioj ligoninėj kalbėti apie tai, ką jie patiria. Tai yra tai, ką mes esame apsibrėžę ir ką darom. Ir smagu yra pastebėti, kad kolegos iš kitų skyrių jie tikrai gana dažnai ir kreipiasi ir pasikviečia mus pasikalbėti. Tik aišku, tikrai ne visada ir ne visais atvejais, kas yra gaila. Tai čia dar yra tikrai nemažai tokių įsitikinimų ir stigmų, apie kurias Jacinta taip gražiai išvardino ir paminėjo. O kokie yra tas specialisto jausmai ir kokios yra tos mintys? Tai visų pirma, man atrodo, čia labai svarbus momentas, kad mes, specialistai, labai dažnai net nesužinom apie paciento, ką tik išrašiusio paciento, neseniai išrašiusio paciento mirtį, mes tokių duomenų negaunam. Ir būna, kad mes apie tai sužinom visiškai per aplinkui. Kažkas iš artimųjų paskambino vienam personalo nariui ir pasakė, kad tada jisai pasidalino su komanda tą žinią. Kartais kiti pacientai, kurie turėjo ryšį su nusižudžiusiuoju pacientu, tą pasako ir ką tai tada sukelia. Įsivaizduokit, sėdžiu konsultacijoje, konsultuoju žmogų, kuris yra aukštoj savižudybės rizikoj ir jis pradeda sakyti, kad jam ta rizika dar labiau padidėjo, nes vat vakar ar už vakar nusižudė jo artimas draugas. Ir jisai kalbėdamas apie tą netektį pamini, plačiau papasakoja apie tą draugą ir tu jimi suvokti, kad tu žinai tą žmogų, kad tu jį konsultavai neseniai. Tai kaip tada susikoncentruoti ir būti su žmogum, kuris dabar sėdi ir dalinasi savo riziką? Kiek įmanoma taip imti ir atsiriboti nuo to žmogiškai, apsiskliausti ir nereaguoti niekaip į tai, nes kyla gausybė klausimų. Kas atsitiko, kodėl atsitiko, ar aš galiu dabar smulkiai klausinėti, nes čia jau bus nebe apie patį pacientą, su kuriuo šiuo metu esu. Tai sukelia iš tikro tokio pasimetimo labai stiprų jausmą. Iš tos aplinkybės tikrai labai nepadeda. Apie gedulo išgyvenimus aš esu labiau gilinus ir mokslinė veikloje ir su kolegomis esame atlikę tyrimą šitą temą. Ir daktaro disertacija šitą temą gyniausi apie dėl savižudybės artimo netekusių asmenų gedulą. Ir tie išgyvenimai, kuriuos patiria specialistai, jie kažkuria prasme yra gana panašus, tik aišku, ne tiek intensyvus, ne tiek sutrikdantis visą gyvenimo kokybę ir eigą, tačiau gali ir sutrikdyti, jeigu su pacientu buvo dirbama tikrai ilgą laiką, pavyzdžiui, tarkim, kelis metus. Tai kokios tos reakcijos būdingos ar galimos, ar kokias pastebiu tiek savy, tiek su kolegom, kai šnekam, tai visų pirma labai padidėjo jautrumas, toks krytes, nususerzinimas, nusivylimas, permastymui apie save, apie savo kompetencijas, gebėjimus, baimė labai pakyla, sukyla baimė dėl kitų rizikoje esančių pacientų ir ta baimė tikrai gali rimtai išmušti iš vėžių, pasijusti tokiu nekompetentingu, visiškai negebančiu, negalinčiu niekuo padėti. Ir tada galiu pastebėti kartais, kad specialistai iš to tokio vat, nerimo ar baimės arba ima kažkaip labai baimingai reaguoti kitus pacientus, kurie galimai yra rizikoje, net paklausti apie tai, arba ima
taip tarsi atsitraukti arba ima, taip tarsi pergulaboti kitus pacientus su tokio didelio baime, kad va dabar ir jisai galėtų nusižudyti. Tai dėl šventos ramybės hospitalizuoti, net kai tai nėra visiškai būtina ar panašiai. Tai ta baime ir tas nerimas dėl kitų pacientų ir dėl savo profesinio pasirengimo taip pat kyla. Ar aš čia esu kažkaip pakankamas, taip pat kyla labai didelė baimė likti apkaltintų, būti patrauktų baudžiamo atsakomybėn. Mes išgirstam tokių įvykių, kad taip atsitinka. Ir arba būti atleistų iš darbo vietos, nes, kaip Jacinta pranešime minėjo, tarsi yra tokio įsitikinimo, kad paciento savižudybė tai yra specialisto klaida ar kažkokia nesėkmė. Tai tas baimė tikrai labai stipriai padidina. Ir iš to jausmo gali būti tikrai labai sunku priimti komentarus ar kritiką, net kai jinai yra nepikta kritika, su noru tokiu racionaliai padėti, pasvarstyti, tai tie komentarai, jie nuskamba, tuomet išgirstami būna labai neramiai ir labai su didelė baime ir didelė baime būti pasmerktų, atleistų, apkaltintų ir panašiai. Dar vienas jausmas, kuris tikrai kyla, yra pyktis. Pyktis gali kilti ir kyla tiek sau, kad aš čia kažko nepadariau, kažkaip nepastebėjau, arba pastebėjau, bet nesugebėjau kažkaip tai padėti kitiem kolegom, kad atsakomybė kažkiek gal nepasidalinta jaučiasi, gali kilti toks pyktis. Pyktis pačiai sistemai, kodėl jinai vat būtent taip veikia, kodėl taip įvyksta ir aš tada turiu vieną su tuo kažkaip likti ir dar atsakomybę ir kaltę jausti. Bet taip pat kyla ir pyktis pačiam pacientui, kai kada tam, kuris nusižudė. Aš esu netekusi kelių pacientų per šiuos 4,5 kažkur metų savižudybių prevencijos skyriuje ir dar prieš tai 4 metus dirbau kitame skyriuje ligoninėje. Per visą tą laiką esu netekusi 5 pacientų ir tą jausmą pagaunu savy, kai kada tas pyktis ant paciento, kuris nusižudė, labai irgi sukirba ir sukyla. Vat kodėl? Kodėl jisai tai padarė? Kodėl jisai nepaskambino man? Kodėl jis nepasinaudojo saugumo planu? Kodėl jisai nesikreipė į priėmimą? Juk atrodė viskas juda tokia gera linkme, kodėl jisai pasidavė. Tų klausimų labai daug ir manau, kad šitie klausimai ir šitie jausmai yra labai natūralūs. Tai nei čia bandymas kažkoks nepripažinti savo kažkokių, nežinau, indėlio, nei bandymas užapkaltinti kažką kitą. Tai yra visiškai natūralus, labai suprantamas, legalus jausmas, jie išgyvena visi, kurie būna patyrę artimo žmogaus savižudybę ir lygiai taip pat ir specialistai. Ir apie kaltę, kaip užsiminiau, tai taip, specialistai tikrai visada permasto, labai kruopščiai, net per daug permasto ir vėl skaito tos dokumentus savo turimus ir vėl svarsto ir diskutuoja su kolegom, ar tikrai aš viską padariau, ką galėjau, kas buvo mano valioje. Jeigu šitoj konsultacijų kažkaip kitaip sureagavęs būčiau, nu, vat gal kitaip būtų įvykę, tokių visokių pasvarstymų tikrai kyla labai daug. Ir pastebiu, kad kolegos gana dažnai būna linkę kažkaip racionalizuoti šitas visus klausimus. Tarsi tai kyla ne iš kaltės ar pykčio ar baimės jausmo šitie klausimai, bet iš tokio racionaliai pasižiūrėti, susidėlioti, ką čia galėčiau su kitais pacientais dirbdamas daryti kitaip, gal kažkur suklydau. Taip, vėliau mes iš to pasimokysim, bet šiuo metu, kai tie klausimai kyla pačioj pradžiai, jie tikrai yra visų pirma apie tokį svarstymą, labai natūralius klausimus, kodėl taip įvyko, bandymą suvokti patį įvykį, internalizuoti jį, taip kaip ir nusižudžiusių žmonių artimieji internalizuoti turi kažkaip tai įvykį, taip ir specialistai. Ir tie klausimai dėl to ir kyla, tai yra gedulo dalis. Ir tai normalu, kad tai kyla. Dar tą tyrimą atlikdami ir kalbindami nusižudžiusių žmonių artimuosius, pastebėjom tokią vieną labai įdomią temą, kad apie santykių su mirusioju, kad jisai nenutrūksta. Žmogus miršta, nusižudo, bet santykių su juo tai taip greit nenutrūksta. Jisai tęsiasi prisiminimais, žmogus gali kažkaip kalbėti savo viduje su tuo žmogumi. Ir pastebiu, kad ir specialistų tarpė šitas tikrai yra, tai normalu, man atrodo, čia irgi tokia gedulo dalis, bet kad prisimenam, labai prisimenam kalbą, manierą, kas buvo pasakyta, kaip buvo reaguota, kaip tas žmogus reagavo. Ir viena vertus tai yra natūrali dalis ir kita vertus, jeigu mes to kažkaip neprisileidžiam ar neįsisąmoninam savo, šitie prisiminimai gali tikrai trukdyti dirbti su kitais pacientais, kurie irgi yra rizikoje. Galim išvelgti kažkaip ne taip tą pacientą, koks jis, kaip jis tikrai jis jaučiasi dabar, perkelti kažkaip tos prisiminimus į jį ir reaguoti ne taip ramiai, kaip galbūt reikėtų toj situacijai.
Ir tas ryšys, jisai tikrai kažkiek tęsiasi ir tie atsiminimai, bet pacientas yra. Aš ir dabar kartais vis matau, pamatau gatvėj, pavyzdžiui, praeinantį pacientą, tą, kuris nusižudė. Nors žinau, kad jis yra miręs, bet kažkaip surezonuoja, kažkuo primena, prisimenu. Tai atmintyje tai išlieka ir manau, kad išliks visada. Ir tai yra tokia turbūt darbo dalis ir darbo duotybė, su kuria tiesiog tenka išmokti kažkaip būti. Dar viena tema, kurią noriu čia paminėti, yra vengimas. Kad gedinti žmonės, jie labai dažnai, nu, ką pastebėjom, būna linkę vengti kalbėti apie tai, ką jie patiria, dalintis gedulo išgyvenimais, neįvardinti, kad tai dėl savižudybės įvyko netektis. Tai lygiai taip pat to vengimo patiria ir specialistai. To vengimo didelę dalį, mano galva, sudaro ir stereotipai, mitai, kurie supa savižudybę, gedulą. O specialistų vengimui daryta, kas labai turi ir tie įvairūs įsitikinimai, stereotipai apie psichikos sveikatos specialistus, apie psichiatrus, psichologus, slaugytojus, ką reiškia būti profesionaliu. Pavyzdžiui, kad įsitikinimas, kad profesionalus specialistas turi mokėti atsiriboti, nepriimti asmeniškai, išlikti vien tik profesionalus, toks kompetencijoje, nerodyti jausmų, tų jausmų gal net ir net neturėti būtų taip pageidautina. Nes tų jausmų turėjimas tarsi reiškia, kad jau esi neprofesionalus, kažkoks čia emocingas ir kažko nebetikęs, netiek kompetentingas specialistas. Bet iš tiesų tai manau, kad ne pats jausmų neturėjimas, o gebėjimas jausmus reguliuoti daro žmogų profesionaliu, specialistą daro profesionaliu. Ir būtų tikrai virš žmogiškai iš savęs reikalauti, niekaip į tai nereaguoti. Aš neturiu savo pasakymą, kad kai tai nustos mane kažkaip tai liesti emociškai, tai vadinasi, bus laikas keisti darbą, nes tai reikš, kad aš per daug atbukau, aš nebegaliu šitą darbą daryti. Bet labai svarbu, manau, šitos jausmus persvarstyti, pareflektuoti, įsisąmoninti ir nelikti su tuo vienu, nes tai ir liekama gana vieniši. Todėl, kai kalbam apie tai, kas galėtų padėti, tai visų pirma, dalintis, turėti su kuo dalintis, turėti savo komandą ar bent jau kažkokį artimesnį kolegą, su kuriuo galima aptarti. Aptarti tuos gedulo išgyvenimus, išlaikant konfidencialumą, kalbėti intervizijose, supervizijose, asmeniniai terapijai. Todėl, kad su savo artimaisiais mes apie tai kalbėti nelabai galim. Dėl to, kad konfidencialumo principas, etikos laikymasis, mes negalim papasakoti visos, galim papasakoti, kaip patys jaučiamės, kad mus tai paliečia, ar ne, bet papasakoti savo artimiesiams visą situaciją plačiau, juk mes negalim, nes nu, tai yra konfidencialu. Tai tokiu atveju būtent dalinti su kolegomis ir tampa tokia labai gerai išeitis, kur galima tokioje saugioje aplinkoje, intervizijose arba supervizijose, tai aptarti, prie to prisiliesti. Dėl to, kad papasakoti visą tą istoriją, visą, ką prisimeni apie pacientą, ką prisimeni apie jo gydymo eigą, yra labai svarbu dalis tam, kad įsisąmonintum patį faktą. Ir taip pat turint komandą galima aptarti ne tik gedulo išgyvenimus, bet ir eigoje, kai kyla kažkokių sunkumų gydant pacientą, dirbant su juo, yra su kuo pasitarti. Ir tas irgi padeda, todėl kad tada šiek tiek aiškiau yra, ar aš tikrai viską padariau. Tai mažina tokį kaltės galimą jausmą. Taip pat labai svarbu pačiam savo nevengti, permastyti apie tai, kas įvyko, įsivardinti savo. Neriboti savęs stereotipais ir įsitikinimais, kas yra leidžiama ir kas neleidžiama specialistui. Ir jeigu aš savo tą leisiu, tai jau čia tapsiu nekompetentingu ar liksiu kompetentingu. Leisti savo tą žmogiškąją dalį. Ir čia yra, manau, tokia dar dalis svarbi, kad dėl to svarbu ir savimi pasirūpinti tuomet labai. Todėl, kad įvykus paciento savižudybei, tas profesinis ir asmeninis gyvenimas, jie labai tarybai išblanksta, tarybai šiek tiek išnyksta. Nebegali atskirti, kad čia yra tik darbo dalis. Tai skambėtų net ir žiauriai, jeigu sakyčiau, taip, šitas gedulas yra mano darbo dalis, o va čia gyvenime aš nuo to atsiriboju. Tai dėja nėra įmanoma, bet rūpinantis savimi, manau, labai svarbu tuomet savo tai priminti, kad asmeniniam gyvenime yra ir kitų sričių ir dalių, į kurias galiu atsiremti. Yra žmonių, į kuriuos galiu atsiremti, ar kuriais galiu dabar rūpintis daugiau. Yra veiklų, pomėgių, hobių, į kuriuos galiu irgi koncentruotis. Tam, kad labiau atskirčiau, kad ne visas mano gyvenimas yra mano profesija ir tai reiškia, kad net jeigu aš imu abejoti savo profesionalumu ar kompetenciją, tai nepasijusti visiškai beviltišku ir visiškai bejėgišku viskame, nes tai generalizuojasi, žinoma, visi tą patiria, manau.
Taip pat savo resursais apskritai pasirūpinti, neapleisti režimo tinkamo ir taip toliau. Dar svarbus momentas, man atrodo, kas padeda visai tą tokią atsakomybės ir kaltės jausmą persvarstyti, yra nuoseklus dokumentacijos pildymas. Gal tai skamba kažkiek keistai, įstaigose tas yra labai įprasta, bet dirbant privačiai gali būti mažiau įprasta. Bet svarbu turėti tokius užrašus. Todėl, kad įvykus savižudybei paciento arba kliento, retrospektyviai mes neprisiminsim visko tiksliai. Gali būti, kad mes prisiminsim labiau save plakdami arba labiau save smerkdami ir neįvardindami to, ką iš tikro padarėm. O turėdami tos užrašus galime iš tikro rasti tame ir tokios atramos, kad nu jo, tuo metu, taip kaip aš mačiau, pagal tai aš ir reagavau ir tai buvo daugiausia, ką aš tuo metu galėjau padaryti. Ir dar, man atrodo, svarbus momentas yra apie tą nelikimą vienišam su visu šitu, yra komunikacija komandos viduj ir komunikacija visoje institucijoje, įstaigos viduj apie įvykį. Nes netekti patyrusiam specialistui labai svarbu jaustis užtikrinčiau ir saugiau savo komandui, kad nepuls, nesmerks, neignoruos, nekaltins, neatleis iš darbo ir kad galima apie tai iš visi vardinti, kalbėti, o kartais taip įvyksta, kad taip išgirstamės vieni per kitus, kad ta netektis įvyko, tuomet komandui, gal patiliukais, bet gal komandui kartais ir drąsiau galima pakalbėti, bet institucijai pačioj įstaigui tarsi labiau patiliukais, tai lieka kažkaip neįvardinta, kažkokie auditai, kažkokia grėsmė, kažkokia baimė labai tada didelė. Labai svarbu, kad ir įstaigos viduje tai būtų iškomunikuojama kaip faktas, kad tai įvyko, pateikiant neutraliai, kiek įmanoma, pagarbiai ir išlaikančiai tą tokį palaikymą komandai, kurios pacientas nusižudė, nes paciento netektis yra ne vieno specialisto reikalas ir ne vienos komandos reikalas. Tai visos įstaigos reikalas, visos visuomenės reikalas, jeigu norim pažiūrėti dar plačiau, tai paklikti viską tokioj tyloj vienam specialistui, tai labai labai nepadeda ir tai gali privesti netikiu tokių traumuojančių išgyvenimų specialistui labai paveikti jo darbą su kitais pacientais. Tai ta komunikavimas, tas komunikavimas, man atrodo, labai svarbi dalis. Specialistas, kuris patyrė netekti, jisai turėtų galėti jausti tokį bendruomenės palaikymą ir saugumą toje bendruomenėje, kad jis gali to dalintis, atsiremti. Na ir dar vienas dalykas, kas gali padėti su gedulo jausmais būti, išbūti, tai būti emociškai kažkiek pasiruošus, kiek įmanoma, tai netekčiai. Tai va čia tas klausimas, ar įmanoma kažkaip pasiruošti paciento netekčiai. Aš manau, kad pasiruošti kažkiek įmanoma. Aišku, nepasiruošę niekada 100%, tai nebus taip, kad tai niekada tavęs pradės nebeliesti visai. Ir tai nebus turbūt taip, kad priprasti, prie to priprasti neįmanoma, bet permastyti visą tai, pasiruošti viduje. Pasiruošimas vyksta visų pirma viduje ir pačioj komandai. Turėjimas vėl komandos, aš tą vis pabrėžiu. Arba bent vieno kokio kolegos, su kurio galima dalintis, specialistų, gydytojų, pavyzdžiui, ligoniai dirbant yra toks tarp profesijų bendradarbiavimas vis tiek stiprus ir reikalingas, nes tai tada leidžia persvarstyti tą visą gydymą, įgą persvarstyti netekti, kai jinai vyksta, jeigu jinai vyksta. Ir pasidalinti tam tikrą prasme ir atsakomybę, kad ne vienas buvai čia atsakingas ir ne vienas visą tai neši, nepasijusti tokiu visagaliu, tas padeda ir neapsikaltinti ir nepasismerkti. O tas emocinis pasiruošimas, toks moralinis pasiruošimas, manau, prasideda labiausiai apskritai nuo to, kad yra svarbu prisileisti savo tą mintį, kad tokia galimybė, kad pacientas nusižudys, yra. Tai yra tokia darbo duotybė. Tai įvyksta. Tai ne tik svarstymų lygmenį, tai įvyksta realiai. Ir kiek aš galiu pats sau prileisti šitą galimybę, šitą neapibrėžtumą, kaip aš pats su tuo jaučiuosi. Tai, manau, pasiruošimas prasideda nuo šito klausimo ir apskritai nuo tokio savęs permastymo, savęs kaip asmens ir kaip specialisto. Ir tai gali padėti jaustis, taip labiau pasiruošus priimti tą realybę, kokia jinai yra, tą darbo dalį, kokia jinai yra. Ir taip pat atsakyti savo į klausimus apie savo nuostatas į visus kitus irgi dalykus, ar ne. Ką aš manau apskritai apie savižudybę, apie gedulą, ką aš manau apie žmonės, kurie nusižudė, apie žmonės, kurie serga psichikos ligom,
Bet čia nėra ta pati. Žmonės, kurie serga psichikos lygom, nebūtinai nusižudo. Ir tikrai ne visi, kurie nusižudo, sirgo psichikos lygom. Čia nėra lygybė ženklo, dėl čia du klausimai atskiri. Ar mano kartais reakcija nekyla iš kažkokių stereotipų, mitų ar įsitikinimų, ar mano reakcija nėra paskatinta baimės, nerimo ar neapibrieštumo, neužtikrintumo jausmo. Prileidu savo atviriau mąstyti apie tai, apie prasmę ir beprasmybę, apie mirtį kaip tokią, apie galimybę, kad negalėsiu išgelbėti, apie galimybę, kad ta žmogus, su kuriuo dabar kalbu, iš tiesų gali mirti. Tas suteikia tokio atvirumo įvairesnėm patirtim ir tuomet pacientas, su kuriuo kalbėsi, irgi jaučiasi labiau suprastas, labiau išgirstas. Tada jam nelieka to jausmo, kad kažkaip čia bando atimti kažką, ar nebando kažkaip pakeisti, moralizuoja. Jaučiasi labiau išgirstas ir priimtas ir nuo to gali įvykti jau pokytis tame atvirume. Ir būdamas toks atviresnis savo nuostatom, gali būti atviresnis tuomet ir pacientų labai labai įvairiom patirtim ir taip pat ir galimajo mirčiai. Dar vienas dalykas, kurį irgi manau svarbu labai persvarstyti ir man tą labai svarbu vis iš naujo persvarstyti, yra atsakomybės ribos. Kad specialistas, žinoma, jisai turi panaudoti savo profesinės ir asmeninės galimybės darbe, bet nepamiršti, kad irgi yra žmogus visų pirma ir neprisimti atsakomybės už paciento gyvenimą ir už visą gydymą ir už visą gyvenimą. Kitaip tikrai grėsia labai didelis įsitraukimas į paciento gyvenimą, toks gal net perglobojimas gali rastis, nerimavimas per didelis ir tai gali būti susijęs su labai dideliu kaltės jausmu vėliau, jeigu pacientas iš tiesų miršta. Nes niekada netrodys gana, kad jau padariau pakankamai, jeigu tos atsakomybės ribos nebuvo. Jeigu nebuvau savo atsakęs į klausimą, į tokius klausimus, darbe su šituo konkrečiu žmogumi, už ką aš čia esu atsakinga ir už ką nesu atsakinga. Koks iš tiesų mano uždavinys, bet šitame darbe su šituo konkrečiu pacientu. Kokį aš turiu lūkestį savo, ar tas lūkestis nėra per didelis ir ne per mažas, ir kokį aš turiu lūkestį pacientui, ar tas lūkestis irgi nėra per didelis ar ne per mažas. Pamėginti, persvarstyti tai man būna visą laiką labai svarbu ir dabar tikrai su kiekvienu pacientu dirbdama aš tą klausimą po pirmos konsultacijos visada iškeliu pati savo, kokį uždavinį čia galiu savo kelti. Galiu kelti uždavinį, kai kada uždavinys, kurį galiu savo kelti, būna tiesiog pamėginti padėti pacientui pamatyti platesnę perspektyvą, pavyzdžiui, kad yra mirties galimybė ir yra visų kitų dar dalykų galimybių gyvenime. Pabandyti praplėsti tą akiratį ir tą pasaulį, tiek kiek žmogus šiuo metu yra tam pajėgus. Ir galbūt tai ir yra viskas, ką aš galiu dabar padaryti. O galbūt viskas, ką aš galiu dabar padaryti, yra padėti jam persvarstyti procesą, kuriame jis atsidūrė. Galbūt sudaryti saugumo planą, nes žmogus atsisako bendradarbiauti, tai sudaryti saugumo planą jau yra daugiausiai, ką aš galiu padaryti. Kelti savo adekvatų uždavinį, manau, yra labai svarbu tą persvarstyti, priimant tą galimybę, kad pacientas iš tiesų gali mirti, nes juk iš tiesų niekada nežinai. Ir dar, man atrodo, čia labai svarbu tuomet priminti savo ir prisiminti savo, kad net ir būdamas pačiu geriausiu, pačiu kompetentingiausiu, pačiu geriausiu specialistu, tu vis tiek turi tas savo ribas, vis tiek nesi visa galis ir svarbu apie tai, manau, yra suvokti šitą, yra labai labai svarbu, kad kiek aš iš tiesų manau, ar čia tikrai nuo manęs viena priklauso, kaip ta žmogus gyvens ir ar apskritai gyvens, nuo manęs priklauso kažkokia dalis, bet gal ne viskas. Ir ką aš apie tai manau, tai pamėginti savo atsakyti iš tos klausimus yra svarbu ir atsakyti savo klausimą, kaip aš apskritai priimu to kliento ar paciento nesikeitimo, nesveikimo galimybę. Ar esu susitaikęs su šito neapibrieštumu ir su šita nežinomybė. Manau, svarbi ta nuostata, kad iš esmės tai specialistas yra tik tai kelios, na, kartais keliasdešimt valandų to žmogaus gyvenime. Visos kitas valandas jisai gyvena su kitais žmonėm savo sunkumuose, kuriuose jisai yra savo realybėje, savo mintyse, savo jausmuose. Ir jeigu aš per tas kelias valandas galiu sukelti pokytį, tai labai tuo džiaugiuosi, bet gali būti, kad negaliu. Ir nieko negaliu dėl to padaryti, šitą neapibrieštumą, šitą duotybę, manau, svarbu priimti. Galiu stengtis,
padaryti tai, ką galiu, galiu stengtis tą pokytį sukelti, bet nebūtinai tai pavyks. Ir man labai padeda tuomet prisiminti dar ir tai, kad, kaip minėjau, esu patyrusi 5 pacientų netektis. Ir aš susiskaičiavau net praeitą savaitę, kad iš viso per tos 4,5 metų darbo skyriuje savižudybių prevencijos aš apskritai konsultavau apie 600 pacientų. Gali būti, kad aš kai kurių pacientų savižudybių, kai jie išsirašė iš ligoninės, aš nežinau, jeigu jos įvyko, aš tiesiog apie tai nesužinojau. Bet kokiu atveju man padeda galvoti apie tai, kad pavyko matomai padėti daugiau žmonių, negu nepavyko, jeigu taip žiūrint iš to paveikimo ar nepaveikimo pusės. Tai vadinasi, tikrai verta stengtis ir verta tas pastangas dėti ir tuo tikėti, kad aš galiu kažkokį poveikį čia padėti žmogui, turėti kažkokį pokytį, įgyti. Bet aišku, kiekviena šita netektis, ją tikrai skauda ir ta netektis, jinai atmintį lieka. Ir tos kapinės čia kaupiasi. Ir manau, čia irgi svarbu tuomet pasiruošant būti su tuo pasvarstyti, kaip aš šitai reaguoju. Ar čia gal tiesiog gyvenimo, profesinio gyvenimo, asmeninio gyvenimo dalis ir tiek, ar aš galiu su tuo kažkaip išbūti, nes galvojant apie darbą su žmonėmis, kurie yra rizikoje, labai svarbu, manau, savo darbą ir save patį vertinti realistiškai ir vertinti adekvačiai ir nepamiršti savo paties resursų ir ribų. Tai čia ir norėčiau sustoti. Ačiū Jums labai. Klausėtės. Thank you, Vaiva, for such a... Dėkoju, Vaiva, už tokį šiltą pranešimą. Dabar pasveikinsime ir Jacintą, prisijungusią prie mūsų diskusijų komandos. Ir po abiejų pranešimų turiu porą klausimų. Vienas klausimas susijęs su parama organizacijoje. Ar Lietuvoje yra įprasta ir Australijoje yra įprasta, kad organizacija turėtų politiką, kaip palaikyti klinicistą organizacijoje po to, kai miršta klientas? Kaip tai būtų daroma, kaip tą paramą reikėtų organizuoti, ar turėtume tai daryti iš viršaus į apačią, ar direktoriai ministerijos turėtų įgyvendinti kažkokią politiką, ką žmonės turėtų daryti, ar galbūt patys klinicistai tai turėtų daryti savo iniciatyvą. Tai yra dviejų dalių klausimas, ar tai daroma, ar kaip tai daroma ir kas tai turėtų organizuoti. Kas norėtų atsakyti? Visų pirma, noriu padėkoti už puikų pranešimą, tikrai buvo labai įdomu. Ir Australijoje sąžiningai nematau daug komentarų literatūroje apie tai, kas yra įmanoma ir kokios disciplinos yra pagristos ar ne. Ir yra labai daug vietų, ypač vyriausybinių departamentų, kurie vadinami yra centriniais reakcijos skyriais ir viskas priklauso nuo to, kas sukėlė kliento mirtį. Ir nėra jokių kažkokių specialių protokolų kažkokiam vyriausybės skyriui ar departamentui, kurio reikėtų laikytis po paciento savižudybės ar mirties. Tačiau aš esu dažnai kviečiama padėti kurti tokius protokolus. Taigi, kalbant apie tai, jie turėtų būti pirmiausia kuriami taikant metodą iš apačios į viršų. Ir iš tiesų manau, kad nepabrėžiant
šios patirties ir nepabrėžiant to, kad labai svarbu lyderystė ir bendros pastangos kuriant ir nenurodant krypties, į ką turėtume nukreipti mūsų reakcijas, tai turėtume remtis be to ne tik literatūroje pateiktais įrodymais. Ir tai turi būti ne tik paremta įrodymais, bet ir gauta informacija. Tai be viso to mums nepavyks nieko padaryti. Tokie mano pamąstymai. Jo, gal dar pridėt norisi irgi minti. Labai pritariu, Jacintai. Why don't you speak in English, please? Because Jacinta won't be able to understand you. Oh, okay, of course. Thank you. I absolutely agree with what Jacinta just said. And visiškai sutinku su tuo, ką Jacinta sakė. Ir yra labai svarbios abi pusės, nes pacientai klinicistui yra sunku ne tik išgedėti, bet ir šiaip, jeigu susiduriama su sunkumais darbe, tai jie turi gauti profesionalią pagalbą. Ir tai be abejo, jeigu kažkoks poreikis kyla iš apačios, tai kažkas viršuje turi gebėti padengti, atsakyti iš tą poreikį. Kai pats specialistas jaučia kažkokį poreikį ir mano, kad pagalbos nėra galimybių gauti, jie nesinaudoja tą pagalbą, nes tokios politikos nėra. Tai reikia mąstyti plačiau, reikia kelti šitą klausimą apie tą politiką, apie tai, jog reikalingas specialistas. Specialistui gauti reikia pagalbą tada, kai ta pagalba reikalinga. Ir kalbama ne tik apie psichologinę pagalbą, bet ir apie kitokią pagalbą, kitų sveikatos specialistų pagalbą. Ir aš norėčiau papildyti. Man labai patinka ta mintis, kad reikia dirbti sinchroniškai ir vienas kitą paremti. Ir galbūt netgi palaikyti ryšį su kitais departamentais ir skyriais, nes labai dažnai pacientui suteikiamos pagalbos yra daugiau psichosocialinėme kontekste. Ir ypač, kai kalbame apie pacientus, su kuriais dirbama ilgą laiką. Ir aš pati esu tai patyrusi. Aš dirbu ir privačioje praktikoje, ir valstybinėje. Ir reikia tam tikros struktūros ir politikų ir procedūrų, pagal kurias galėtum palaikyti kolegą. Ir vienas suinteresuotas asmuo turi gauti pagalbą. Pas mus yra koronerio tarnyba ir tikrai iš jų mes gauname didžiulę pagalbą. Ir gauname pagalbą iš koronerių, kurie pasakoja, kaip jie reaguoja ir susitvarko su suicidinio paciento atvejais. Ir taip pat labai svarbu neužjausti savo kolegas, kai yra susiduriama su sunkumais darbe. Dėkuoju, Jacinta, minėjote labai svarbų klausimą. Lietuvoje nėra tokio koronerio pareigybės ir kartais atrodo, kad tai būtų labai gera sąsaja su sveikatos ir policijos sistema, kurie atlieka kažkokius tyrimus susijusius su savižudyba. Dar yra iškeltas vienas klausimas. Informavimas apie kliento savižudybę. Ar klinicistus reiktų sistemiškai informuoti apie patirtą jų paciento savižudybę? Ar tai turi kažkokių pliusų ar minusų?
aš tikrai daug mašiau apie šitą klausimą ir tai yra dviejopas klausimas. Viena vertus, būtų labai naudinga klinicistui žinoti, ar tas pacientas, su kuriuo tu dirbi, ar dirbai neseniai, nusižudė, ar mirė dėl kitos priežasties. Nes dažnai nesužinai, kodėl pacientas tiesiog nebeatėjo. Ir tikrai tai nepadeda susidorojant emociškai. Nes tai tikrai šiame darbe sukelia sunkumų. Tačiau kita vertus, ar mes turėtume žinoti apie visus pacientus, apie neseniai konsultuotus pacientus, ką tai pakeistų? Žiūrint iš specialisto perspektyvos, būtų labai gerai gauti įprastinės informacijos, ne tik neformalios informacijos iš kitų pacientų, ne tik gandus, bet gauti formalią, oficialią informaciją apie tai, kad toks ir toks tavo pacientas, kuris buvo hospitalizuotas, nusižudė. Nes tada tai legalizuotų pokalbį apie tai institucijos viduje, komandos viduje, nes kitaip tai nėra oficiali informacija. Ir galbūt mes turėtume žinoti apie tuos pacientus, su kuriais dirbome galbūt prieš 10 metų, galbūt ne. Ir aišku, ir konfidencialumo klausimai, anonimiškumas, sisteminiai klausimai. Žinoma, aš manau, tai tikrai labai svarbus dalykas. Ir manau, kad reikia identifikuoti išrašymo metu. Galbūt tai yra toks neprivalomas sprendimas. Galima būtų apsispręsti tuo metu, kai galbūt yra iškeliamas kažkoks klausimas. Ir galbūt reikia kažkokių etinių gairių, kurios padėtų mums suprasti, kiek reikia priežiūros tam pacientui. Ir iš organizacinės pusės galima būtų priimti tokius sprendimus. Tačiau tikrame pasaulyje tas laikotarpis tai žinau, kad kai pacientai yra išrašomi žmonėms, kuriems reikia psichiatrinę pagalbą ir per pirmasias dienas po išrašymo jiems reikia bendruomenės pagalbos ir reikia mokytis ir nuolat domėtis tuo, ar yra kažkokių galimybių suteikti pagalbą pacientams per tą laikotarpį. Taigi tam tikrą prasme, kaip privati klinicistė, aš visada norėčiau žinoti, kas vyksta su mano pacientu ir norėčiau gauti reguliarius atsakymus iš mūsų koronerio apie tai, tačiau ne visada tai yra įmanoma. Ir aš iš tiesų manau, kad mes turėtume būti informuojami apie tai, kai pradedame savo praktiką. Aš manau, kad tai yra gana etiškas reikalavimas taip daryti. Tam tikrą prasme, tai gali varijuoti, bet iš principo to norėčiau. Thank you both of you for such Labai ačiū už tai, kad iškėlėte tokią svarbią temą ir kad taip atvirai ir sąžiningai kalbate ir taip šiltai. Labai dėkoju.
kad sutikote šiandieną čia sudalyvauti. Labai gaila, baigėsi mūsų laikas. Galėtume tikrai daug kalbėti apie šitą temą. Ir džiaugiuosi, kad iškėlėme šitą klausimą ir esu tikra, kad žmonės tai turės omenyje ir bandys rasti būdų, rasti pagalbą ir sukurti paramos tinklą vienas kitam, jeigu įvyktų tokie atvejai. Taigi dėkoju ir tikiuosi pasimatysime kitose konferencijose. Ačiū.